Давай. Давай, уже. Sveiki gyvi tinklinio ir sporto gerbėjai, su jumis sveikinasi Top Sport Lietuvos tinklinio lyga iš Gargždų, Klaipėdos apskrities vyriausiojo policijos komisariato sporto salės ir pradeda antrosios pusfinalio serijos transliacija iš šio nedidelio miestelio šalia Klaipėdos. Pirmasis pusfinalis jau startavo, apie jį šiek tiek vėliau. Marijampoliečiai nugalėjo Kauno Rio starto komandą pirmosiose rungtynėse serijoje iki 2 pergalių. Ir kol vyksta komandų pristatymai čia Gargžduose. Trumpai apie šio sezono Top Sport Lietuvos tinklinio lygos atkrintamųjų varžybų tvarką. Nuo pusfinalio prie savo kolegių komandų prisijungė praėjusių metų Lietuvos čempionė Gargždų Amber Langos ekipa. Akivaizdžiai stipriausia visoje Lietuvoje, buvo leista jai dalyvauti Baltijos tinklinio lygoje. Šį leidimą gargždiškiai pateisino, galbūt nesukaupu, tačiau pateisino, užėmė 4. Vietą iš 9 ekipų Baltijos šalių čempionate. Vienintelė Lietuvos ekipa užėmė 4. Vietą, apmaudžiai kovoje dėl 3. Vietos 2-3 setais pralaimėjusi kovą Tartu ekipai. Ir dabar jau gargždiškiai po vojažo po Baltijos šalis grįžo į Lietuvą, grįžo į savo gimtąjį miestelį į Gargždus ir prisijungė prie likusių 3 ekipų iškopusių į Lietuvos tinklinio čempionato pusfinalį, kuriame be mano minėtos Gargždų Amber Langos ekipos rungtyniauja šios dienos gargždiškių varžovai Šiaulių Elga Master Idea sporto centras Dubysa ekipa, o kitame pusfinalyje, kaip minėjau, kaunasi Marijampolės Sūduva ir Kauno Rio starto ekipos. Abi šios komandos žaidusios Marijampolėje ir užėmė 1. Ir 2. Vietas reguliariajame čempionate, Top Sport Lietuvos tinklinio čempionate. Ir jos ir iškupė į pusfinalį. Šiaulių Elgos Master Idea sporto centro Dubysos arba šiauliečių komandos kelias į Top Sport Lietuvos tinklinio čempionato pusfinalį buvo kur kas sudėtingesnis nei jų šios dienos varžovų iš Gargždų, kurie pateko į pusfinalį tiesiogiai. Šiauliečiai turėjo įveikti Lietuvos tinklinio pirmosios lygos vienas stipriausių komandų Kelmės Kelmę rezultatu 2-1 ir šios dienos pusfinalio dvikova Gargžduose pirmoju tašku pradeda šiauliečiai. Pirmoju iškovotu tašku pradeda šiauliečiai prie padavimo linijos Erikas Makaras. Ir beje, tik 8 šiauliečiai atvyko kauti su labiau patyrusiais gargždiškiais. Gargždų komanda turi gerokai daugiau nei 10 tinklininkų savo gretose. Tai praktiškai antrą komandą jie galėtų išrikiuoti, dviemis komandomis galėtų rungtyniauti šiandien prie Šiaulių ekipą. 12 sportininkų ir netgi dabar jau akivaizdu, jog nesu visais pagrindiniai žaidėjai šiandien pradeda kovą gargždiškiai, leisdami rungtyniauti ko gero ne itin daug kovų Baltijos čempionate mačiusiam žaidėjim. Ir labai greitai atstato savo tikėtą pranašumą, prieš rinktinės tikėtą pranašumą Gargždų Amber Langa. Prie padavimo linijos komandos kapitonas Dmitro Šlominas. Ir žinant pasaulinės tendencijas dabar, kas gyvyksta Ukrainoje, turbūt ne kartą galėsime šiandien minėti ukrainietiškas pavardės. Tiesa, ukrainiečiai Gargždų ekipoje yra gerokai anksčiau, nei prasidėjo šie tragiški įvykiai prieš šiek tiek daugiau nei mėnesį Ukrainoje. Dmitro Šlominas dar vienas jo padavimas. Jau 3-1 gargždiškai priekyje. Ir nepaisant to, jog turėjo šiokią tokią pertrauką Gargždų Amber Langa prieš šį Lietuvos tinklinio čempionato pusfinalį, Gargždų komandos iš ankstinis pranašumas popieriuje akivaizdus. Šios ekipos Lietuvos tinklinio čempionatose ir Lietuvos tinklinio taurėje yra susitikusios ne vieną kartą. Ir jei neklystų, iš daugiau nei 10 tarpusavio dvikovų, nei vienos pergalės iki šiol nėra iškovojusi Šiaulių komanda. Ir vieną vienintelį kartą šiauliečiam pavyko rungtynėse laimėti 2 setus, arba tiksliau sakant pralaimėti 2-3. Visais kitais atvejais buvo patirti pralaimėjimai arba 1-3 arba 0-3. Dmitro Šlominas ir toliau bombarduoja varžovus. Na, dabar gražiai ištraukė kamulį Erikas Makaras. Ir dar vienas taškas šiauliečiam, 2-4.
Modestas Trockis, vienas labiausiai patyrusi šios ekipos žaidėjų. Komandos kapitonas ir žaidžiantis treneris dabar patarinėja savo ekipos draugam, kaip jį reikėtų elgtis vienoje ir kitoje situacijoje. Vos pora tinklininkų ant atsarginių žaidėjų suolo turi šiauliečiai ir žinoma, tai bus tikrai rimtas trūkumas rungtynių eigoje. Kadangi rimtą tempą demonstruoti galintis ir, kaip ir minėjau, visą šešetuką pakeisti pilnai aikštelėje pasiruošę gargždiškiai. Turėtų diktuoti šios dienos rungtynių tempą, tiesa, galbūt, ką ir dabar matome, aikštelėje gargžduose perdėm didelis pasitikėjimas, taip pat neduoda jokios naudos Lietuvos čempionam, kurie gins. Pernai metais štai šioje aikštelėje iškovota čempionų titulą finalinėje serijoje kovoje prieš Kauno Rio starto tinklininkus. Na, kaip matome, ganėtinai lengvai žaidinėja kombinacijas Gargždų ekipa ir be didesnio pasipriešinimo, be rimtesnių blokų bombarduoja tiksliais smūgiais. Varžovus prie pat tinklo. Keturi šeši. Šiauliečiai atsilieka ir tas dviejų taškų pranašumas neleidžia. Taip ramiai jau įjaustis pilnais padėties šeimininkais aikštelės šeimininkus. Žinoma, tokių klaidų reikėtų vengti, norint pabandyti galvoti apie pergalę bent viename sete. Dar kartelį pabrėžė Modestas Strockis, atsisukęs dabar į savo komandos draugus, rodo būsimą derinį. Pirmiausia, žinoma, reikia sėkmingai priimti kamuolį po Daumanto Katino padavimo, kuris buvo tikrai labai stiprus. Ir dabar jau ganėtinai lengvai galėjo reikšti savo ataką gargždiškiai. 5-7. Už blokuojančių žaidėjų nugarų buvo nuleistas kamuolys, niekas ten nesuspėjo. Susitvarkyti su lietai skriejusiu kamuliu, atsakymas greitas ir labai tikslus. Aštuoni penki. Andrijus Čmirovas prie padavimo ir dabar jau nesugeba ištraukti kamulį atšokusio nuo tinklo šiauliečiai. Keturių taškų persvara. Gargždų komandai. Bai garsus smūgis iš Šiaulių aikštelės pusės, tačiau ne toks stiprus, koks buvo garsas. Ir dar vienas dabar jau sėkmingas momentas, kamuolys riedėjo tinklu ir nukrito. Prie pat tinklo iš šiauliečių aikštelės pusę šypsosi net ir šios dienos rungtynių svečiai. Andrijus Čmirovas, jo padavimas, bandymas pergudrauti du varžovus bandžiusius blokuoti šiauliečių ataką. Nepavyksta to padaryti, 11-5. Ir keturis taškus šios dienos rungtynėse savo sąskaitoje jau turi Viktoras Čekaliukas, 30 sekundžių per traukėlę. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Po nedidelės pertraukėlės grįžtame į Top Sport Lietuvos tinklinio čempionato pusfinalį Gargžduose. Antrasis pusfinalis. Keturios ekipos serijose iki dviejų pergalių išsiaiškins finalinio mačo dalyves. Ir finaliai vyks jau vienerios rungtynės ateinantį savaitgalį. Druskininkuose Lietuvos tinklinio federacija organizuoja įspūdingą šventę.
kurioje ne tik vyrų komandos. Puikiai ištraukė kamuolį Gargždiškiai, dabar jau skriejantį už tolokai žvaigždės ribų. Dar viena Šiaulių komandos ataka, dabar jau gražiai prieš bloką sužaidžia. Jau ne kartą minėtas Erikas Makaras, Šiaulių komandos akivaizdus lyderis. Čia turėtų būti pirmasis taškas šios dienos rungtynėse jo sąskaitoje. Taigi ateinantį savaitgalį Druskininkuose įvyks finalinio ketverto kovos tiek ir vyrų, tiek ir moterų čempionatuose. Rungtynės dėl trečios vietos, finalinė kova dėl Lietuvos čempionų nugalėtojo titulo. Ir tie, kurie myli, mėgsta ir negali gyventi be tinklinių, kitą savaitgalį tikrai turėtų planuotis Druskininkuose, kadangi ten bus galima stebėti tiek ir vyrų, tiek ir moterų kovas, daug tinklinių, daug žiūrovų ir daug atkaklių kovų. Tikimės ateinantį savaitgalį Druskininkuose, pirmiausia, tikimės rimto pasipriešinimo ir čia iš Šiaulių ekipos pusės prieš gerokai labiau tituluotesnius ir stipresnius varžovus, sugeba net ir žaisti kamuolį smūgiui, tačiau jau labai jau nesėkmingai į varžovą aikštės pusę jį muša Arnas Rumševičius ir padovanoja tašką varžovam 9-11 ir vėl 30 sekundžių per traukėlę. Top sport, top sport. Top sport kazino, lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nedidelė pertraukėlė, grįžtame į Gargždų Klaipėdos apskrities vyriausiojo policijos komisariato sporto salė. Toks pilnas šios improvizuotai pavadinkime arenos pavadinimas, kuri glaudžia nemažai sporto šakų Gargžduose, nedidelėme miestelėje šalia Klaipėdos, nedidelėme, tačiau ekonomiškai stipriame ir sportiškai taip pat. Turi Gargždiškiai ir salės futbolą, ir krepšinį, ir dabar jau ir pačio aukščiausio Lietuvos masteliu lygio tinklinį. 12-9. Rezultatyviausias kol kas abiejų aikštelių pusėse Viktoras Ščekaliukas. Gargždų komandos tinklininkas, savo sąskaitoje turintis 4 taškus, po truputėlį jį vejasi Arnas Rumševičius, 13-asis Gargždų Amber Arlangos ekipos numeris, po 2 taškus savo sąskaitoje turi 2 šiauliečiai. Tomas Rogal ir Erikas Makaras. Taip atrodo už tinklo lietimą, taip taškas užskaitoma šiauliečiam ir jau tik vieno taško aikštelė šeimininkų persvara, 11-12. Stiprus padavimas. Į kairį, į tolimą, į kampą, nesusitvarko. Po kamuoliu nesugebėjęs palysti libero pozicijoje rungtyniaujantis Artūras Sitnikas. Ir dar vienas bandymas jau ne kartą mano minėtam Erikui Makarui, 7 numeriui. Ar čia taip rimtai užkabintas kamuolys. Pirmojo bandymu šiauliečiam nepavyko, antrojo išsiveržiama į priekį ir dar kartelį 30 sekundžių per traukėlę, kurios prašo Gargždiškiai. Top sport. Lažybos. Top sport. Top sport. Kazino. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Thank you.
lygina rezultatą Gargždiškiai 13-13 po nedidelės pertraukėlės. Na ir tokio kibrokšto akivaizdu, jog nesitikėjo kibrokšto ta prasme, jog rimtai kabinasi į atlapus aikštelės šeimininkam. Šlominas. Prie padavimo linijos, puikus blokas, neleidžia net ir pagalvoti apie smūgį varžovam. Ir dar kartelį bandymas atakuoti kairiajame atakos krašte prie patinklo. Šiauliečiai kelis kartus bandė pramušti varžovų gynybą smūgiais, tiesiog gudriai mesteli kamuolį į pirmąją zoną prie patinklo, į atakos zoną. Ir 14-13. Na, nuo to tik mums įdomiau stebėti šios dienos dvikovą. Bando rikiuoti rimtą bloką varžovai. Ir dabar jau sugeba apsiginti nuo varžovo takos Gargždiškiai, jie vėlgi susigražina minimalią persvarą sau. Arnas Rumševičius perie padavimo linijos. Tikrus smūgis ir dabar jau tu gero visai netoli taip vadinamojo eiso buvo Arnas Rumševičius. Lyg lietė kamulį, kol jis pasiekė salės parketą. 8-6 šiauliečių numeris Modestas Cebers. Dar vienas Rumševičiaus galingas smūgis ir jau tik smūgiuojant kamulį kuo aukščiau į arenos viršų. Gynėsi šiauliečio, dabar jau klaida atakuojant. Nesėkmingai įžaistas kamulys, 16-15. Vis dar priekyje aikštelė šeimininkai. Lodavičiaus padavimas, puikus atsakymas iš antros zonos. Šuolės iš toli ir 17-15. Viktoras Čekaliukas. Perie padavimo linijos, šios dienos rungtynių lyderis su 5 taškais, 16-17, vėl mažina atsilikimą iki minimumo. Šiauliečiai laiko intrigą. Svečiai iš Šiaulių, rytoj 14 valandą Šiauliuose. Abi šios ekipos susitiks dar kartelį serijoje iki 2 pergalių. Andrijus Šmirovas siunčia kamulį tolimai varžovo aikštelės kampą, 18-16, taigi jei ir rytoj nei vienai komandai nepavyks laimėti 2 rungtynių iš eilės, ateinančią savaitę po Lietuvos tinklinio federacijos sprendimo bus patikslintas 3 rungtynių laikas. Ir dabar jau labai nesėkmingas kamulio priėmimas, ataka iš antros zonos, tiesa liečia. Tinklą. Takavęs Gargždiškis Daumantas Katinas, duodamas taškas varžovam ir teisė paduoti kamuolį. Dar viena Gargždiškio taka. Ir dvigubas blokas, nepramuša jo Gargždiškiai, nepramuša jo Andrijus Šmirovas. Dar kartą šansas jam, šį kartą jau be klaidos. Smūgioja Čmirovas. Devyniolika-septyniolika, trapi Gargždų, Amber ir Langos. Persvara ir toliau. Čmirovas pats keliauja prie padavimo linijos. O rimtai gynyboje rungtyniauja Gargždiškiai. Dabar jau trigubas blokas.
nepadeda apsiginti nuo sėkmingos atakos į tolimąją aikštelės plotą prie pat galinės linijos. 18-19. Dabar gudriai bandė siūsti kamuolį taip pat kaip ir varžovai prieš tai buvusios atakos metu link galinės linijos Gargždiškiai. Ir dabar jau Katino smūgis atrėmė jį Tomas Rogal. Dar viena ataka ir vėl gerai ginasi. Šiauliečiai nepramušo varžovų Linas Tarkutis. Ir vėl šansas Gargždų ekipai, dabar jau Tarkučio antrasis bandymas sėkmingas. 20-18. Tarkutis. Paduoda kamuolį, ganėtinai paprastai apsigina nuo šio padavimo ir pradeda naują ataką šiauliečiai. Martino Kolodavičiaus smūgis link galinės linijos irgi taiklus. 19-20. Erikas Makaras. Jo, galingas padavimas. Ir vėl bando apsiginti nuo varžovo atakų, tačiau nesėkmingai vis kažko šiek tiek pritrūksta. Arnui Rumševičiui įrašomas jau 7-asis jo taškas šios dienos dvikovoje. Pirmajame sete jis tampa rezultatyviausių rungtynių žaidėjų. Ir štai taip, šiek tiek pritruko šiauliečiam. Nepastebėjo kamuolio už nugaros Martinas Kolodavičius. Komandos kapitonas galėjęs dar gelbėti situaciją, kovojant dėl šio taško. 22-19. Dmitro Šlominas prie padavimo linijos. Pagudrauja šiek tiek jis, atsitraukė visi žaidėjai kitoje aikštės pusėje, tikėdamėsi rimto smūgio. O dabar jau džiaugiasi Šiaulių komanda po Tomo Rogalio sėkmingos atakos. 20-22. Ar šį priešinasi varžovom šiauliečiai? 21-22, dar vienas nesėkmingas priėmimas Artūrui Sitnikui. Nepavyksta sėkmingai priimti varžovo padavimo. Antrasis Gargždų ekipos žaidėjas, dar vienas ukrainietis Sergijus Šegulis. Žaidžiantis komandos antrasis treneris kol kas aikštelėje dar nepasirodė. Dabar jau nesėkmingas smūgis. Kartojant savo ekipos ataką, nepavyko Simui Grigalaičiui vienu smūgiu įvaryti vinuką varžovų aikštelės pusę. 23-21. Arnas Rumševičius prie padavimo linijos. Tinklas sulėtina smūgį ir dabar jau puiki Tomo Rogalio ataka. 5-asis jo taškas, jis tampa rezultatyviausius savo ekipoje. Pasikeičia nerezultatyviomis atakomis ir toliau tęsiasi nesėkmingų smūgių serija, kurią užbaigia Andrijus Šmirovas. Ir set pointas lemiamas. Gali būti lemiamas taškas šiame sete, šioje partijoje Gargždų ekipai. Viktoras Čekaliukas ir gudriu
Techniškų padavimų atneša pergalę Gargždų Amber Arlangai. Pirmajame sete 25-22 per traukėlį. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Grįžtame į tiesioginę transliaciją iš Top Sport Lietuvos tinklinio lygos čempionato pusfinalio pirmųjų rungtynių Gargžduose. Antrasios šiandien Lietuvos tinklinio čempionate. Pirmosios įvyko Marijampolėje, ten Marijampolės aikštelė šeimininkų Sūduvos ekipa. 3-1 įveikė Kauno Rio starto ekipą. 25-12, pirmajame sete 19-25, antrajame 25-21, trečiajame ir ketvirtajame. Čia po pirmojo seto 1-0. Ir 1-0 antrajame sete taškais. Pirmauja Gargždų Amber Arlangos. Tinklininkai, aikštelė šeimininkai. Ir matome, kol kas ganėtinai ramo Austrijos Štalsą. Vyriausiai Gargždų Amber Arlangos trenerį Latvijai. Prie atsarginių žaidėjų suolo, dabar nepramušo bloko varžovai. Tačiau fiksuojamas tinklo lietimas varžovų blokoj, taip ir taškas įrašomas aikštelė šeimininkam, 2-0. Pramušo Daumanto Katino gynybą šiauliečiai, kovoja pirmąjį tašką antrajame sete. 1-2. Erikas Makaras. Netikslus paduodamas ir dovanoja lengvą tašką varžovam. Na ir dabar dvigubas blokas lengvai tvarkosi su varžovo taka, dabar geriau įžaistas kamuolys. Vėlgi siunčiamas smūgiuoti Tomas Rogalis ir labai jau netaikliai.
muša jis. Lygiai tą patį daro ir Arnas Rumševičius nesugebės tinkamai paduoti ar pasiūsti kamuolį į varžovo aikštelės pusę. Tą dabar bandys padaryti Mantas Grinevičius kitoje aikštės pusėje. Ir gražus tolimas šuolis Arnas Rumševičius. Taškas jam, devintasis jos dienos rungtynėse. Rezultatyviausias dviejų komandų tinklininkas. Rezultatyviausias rungtynių žaidėjas. Ir dabar jau pergudrauja ir save, ir varžovus. Viktoras Čekaliukas. Nepataikydamas. Į varžovą aikštės pusę. Na, gerai pakelia kamuolį Šlominas komandos draugui Linui Starkučiui. Šis smūgioja tiesiai į bloko, kamuolys nusileidžia Gargždiškio aikštės pusėje. Ir 4-5. Ir vėl šalia, į nugarą kvepuoja, pastoviai į nugarą kvepuoja šiauliečiai. Atrodo, apsigynė, sėkmingai apsigynė nuo varžovo Antpolio Šiaulių ekipa, tačiau nepavyko permesti kamuolį varžovo aikštės pusę Martynui Kolodavičiui, bandė pergudrauti į varžovų bloką, siūsdamas kamuolį jiems už nugaros, kamuolį pasiunčia į savo aikštės pusę. Šeši keturi. Galingas Arno Rumševičiaus padavimas. Galingas ir šiauliečio smūgis atakuojant, tačiau nepataiko aikštelę. Šiaulių ekipos tinklininkas Daumantas Katinas. Paduoda. Nusisukantis kamuolys dabar teko šiauliečiam ir tik tai taip ginasi. Svečių ekipa, o dabar jau galingas smūgis iš antros zonos. 8-4, Daumantas Katinas įsirašo dar vieną tašką. Top sport, top sport. Top sport, kazino, lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. 3 taškai iš eilės Gargždų Amber Arlangos ekipos sąskaitoje, truktelį šiek tiek į priekį Gargždiškį, 8-4. Antrajame sete, pirmajame 25-22. Nugalėjo aikštelė šeimininkai. Rumševičius padavimas, šiauliečio atsakymas sulėtina varžovo smūgį blokas ir dabar jau nesugeba ištraukti Martino Kolodavičiaus priimto kamulio. Tomas Rogalis, vyriausias Šiaulių ekipo žaidėjas. Ir labai jau nesėkmingas Daumanto Katino padavimas. 5-9. Štelė šeimininkai. Nutraukė 4 iš eilės laimėtų taškų seriją. Išvedamas jis patogią poziciją smūgį
Erikas Makaras pasinaudoja jis tuo, smūgiuodamas į tolimą į aikštelės kampą. 6-9. Ir dabar jau galingas Andrijaus Šmyrovo atsakymas, be didesnio pasipriešinimo, aukštai iššokęs Gargždų ekipos puolėjas. Kala Eisa. Tuo pačiu nepavyksta atsakyti Šiaulių komandai. Rumševičiaus bandymas. Ir atrodo sėkmingas, todėl jo kamuolys lietė kažkurį iš bloką. Blokia buvusiu tinklininku. 11-6. Ir taiklus, taip smūgis į kairį į tolimąjį Šiauliečių aikštelės kampą. Lengva tašką arba eisai įsirašo Andrėjus Šmyrovas į savo sąskaitą. Dar vienas galingas į kitą aikštės pusę pasiūstas kamuolys. Dabar jau Erikui Makarui nepavyksta priimti šio varžovų smūgio ir tęsia savo seriją Šmyrovas. Ten pat į dešinę, dabar jau susitvarko su varžovo padavimu Makaras. Ir gražiai žaista ataka. Trumpas perdavimas Linui Starkučiui per jį tinklą. Klaidinant varžovų bloką. Šmyrovas tęsia savo padavimų seriją. 6-0 serija laimė Gargždų Amber ar Langa ir dabar jau 30 sekundžių pertraukėlės prašo šiauliečiai. Top Sport. Lažybos. Top Sport. Top Sport. Kazino. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Penkiolika šeši buvo įspūdingos. Na ir ilgiausios bent jau kol kas rezultatyvios serijos arba sausos varžovom serijos. Priekyje Gargždų Amber ar Langa. Penkis taškus iš eilės buvo laimėję gargždiškiai. Dabar pradeda savo naują savo atakų špalą. Mikštelė šeimininkai, 16-6. Na ir dabar jau buvo galima tikėtis taip lengvo priėmimo gargždiškiam į žaidžią. Kamo leikštelė šeimininkai, tačiau nepavyksta rezultatyviai užbaigti šios atakos jiem, gauna smūgį. Iš labai artimos distancijos. Pirmą kartą šios dienos rungtynės aikštelėje pasirodo Artūras Vincelovičius, ketvirtasis numeris Gargždų ekipoje. Užribis. 17-7 ir ganėtinai užtikrintai antrajame sete link pergalės keliauja Gargždiškiai, dar vienas keitimas jų ekipoje. Edvinas Žaltauskas taip pat pirmą kartą šios dienos rungtynėse pasirodo aikštelėje keičiantis Linas Tarkutį. Ir iš karto keliauja demonstruoti savo padavimų sugebėjimų. Na, šiek tiek suklysta taip lygioje vietoje. Mitro Šlominas ramiai galėjo jis ten kelti kamuolį į viršų, organizuoti naują antpolį.
Neslydo kamuolys. Nuo rankų į užrybį. Ir ištraukė, šiaip netaip ištraukė po nesėkmingos atakos Gargždiškiai kamuolį. Dabar jau vienas blokuoja varžovų ataką Arnas Rumševičius. 18-8. Slominas po ilgos pertraukėlės grįžta prie padavimo linijos. Gesina šiek tiek kamuolį tinklas. Taip ir atrodo, teisėjas padvejojas, nusprendžia, jog buvo liestas tinklas. Ir atiduoda tašką bei kamuolį šiauliečiam. 18-9. Erikas Makaras. Paduoda kamuolį ir ganėtinai stipriai į varžovo aikštės pusę. Nepavyksta pergudrauti varžovų dabar Gargždiškiam. O antrų bandymų šiauliečiai siunčia kamuolį į varžovo aikštės pusę nuo bloko. Kamuolys palieka aikštelę, taškas Šiaulių ekipai. Ir čia gražiai išvedamas į ataką Daumantas Katinas. Ar buvo galima tikėtis atakos iš aikštelės vidurio, siunčiamas kamuolys į kairį į tinklą kraštą ir ten Katinas jau galingų smūgių užbaigė šią ataką 19-10. Rumševičiaus padavimas. Liečia šiek tiek kamuolį. Nebus įrašytas eisas Rumševičiui, kurių jis šiandien turi jau 3. Atakuojant varžovo aikštės pusę, jei kamuolys neliečia nei vieno varžovo. Niekas nesugeba bent paliesti jo, iš karto atakuojančiam žaidėjui įrašomas eisas ir šioje kategorijoje ir pirmauja. Gargždiškis Rumševičius, jų turintis net dabar jau 4. 21. 11-21. Kamuolys keliauja į Šiaulių aikštelės pusę. Grinevičius su juo. Labai techniškas padavimas prie pat šoninės linijos. Nesusitvarko su prieimimu. Artūras Vincelovičius. 12-21. Taiklus ir sėkmingas šiauliečio Grinevičiaus smūgis. Šansas pakartoti. Šį kartą prieimamas. Jo padavimas, o čia šiek tiek netiksliai veikia Gargždų ekipos blokas. Kamuolys nusileidžia ant žemės kelio šeimininkų pusėje ir toliau. Grinevičius demonstruoja savo padavimus. 3 iš eilės. Šiaulių komandos taškai, ketvirtojo nebus. Nepavyksta permušti kamuolį į varžovo aikštės pusę, lengvas taškas. Gargždų komandai jau 22. Antrajame sete. Vienas Daumantas Katinas paliekamas prieš varžovą. Vienam nepavyksta apsiginti nuo puikios šiauliečių atakos. 14-22. Ir ilgai ore kabėjo Gargždiškis Žaltauskas. Ataka iš
aikštės vidurio. Sėkminga 23-14. Katinas prie padavimo linijos. Ramiai susitvarko su juos smūgių varžovai ir dar užtikrinčiau atakuoja 15-23. Be didesnių problemų atsako ir Gargždiškiai savo varžovam. 24-asis taškas. O vėlgi taip vadinamasis set pointas Gargždų ekipai. Paskutinysis. Galimas taškas Gargždiškiam. Nu čia jau prieš dvigubą bloką nieko negali padaryti 12-asis numeris Kolodavičius. Šiaulių ekipos kapitonas, 25-15, 2-0. Setais pirmauja Gargždų, Amber ar Langa. Pertraukėlė. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Grįžtame į Gargždus, kur tęsiasi Top Sport Lietuvos tinklinio čempionato antrojo pusfinalio pirmosios rungtynės. Gargždų Amber ar Langa 2-0 partijomis pirmauja šios dienos dvikovoje, antrajame pusfinalėje serijoje iki dviejų pergalių prieš Šiaulių klubą. Ir prasideda trečioji partija. Šiaulių Alga Master Idea SC. Tiksliau sporto centras Dubysa, toks pilnas šiauliečių ekipos pavadinimas. Ir pirmoju tašku trečiai setą atidaro aikštelės šeimininkai, 1-0. Čekaliukas įrašo tašką į savo sąskaitą. Septintąjį rezultatyviausia šios dienos dvikovoje yra Gargždiškis Arnas Rumševičius, 13 taškų. Antroje vietoje pagal taškų žengia Tomas Rogalis, 8 taškai, čia jau Šiaulių komandos tinklininkas. Po 7 turi surinkę 3. Šiauliškis Erikas Makaras ir Gargždiškiai
Šmirovas bei mano ką tik minėtas Šekaliukas. 1-1. Dvigubas blokas ir nepavyksta pergudrauti jo Daumantui Katinui. 2-1 į priekį veržiasi Šiaulių ekipa. Antras iš eilės Grinevičiaus padavimas. Ir vėl ramiai jį priima Gargždiškį ir vėl nesėkmingai atakuoja jie. Nepavyksta ir Vincelovičiui. Smūgis į tinklą, 3-1. Veržiasi į priekį šiauliečiai. Ir dabar jau ten už nugaros siunčiamas kamuolys, tačiau netaikliai 4-1 šiauliečiai trukteli į priekį. Prašo 30 sekundžių per traukėlės aikštelės šeimininkai. Top sport, top sport. Top sport kazino, lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Baigėsi 30 sekundžių per traukėlę, 4-1, trečiajame sete. Priekyje šio antrojo Lietuvos tinklinio čempionato pusfinalio svečiai iš Šiaulių. Grinevičius tęsia savo padavimų seriją. 4 taškus iš eilės jau laimėjo šiauliečiai, dabar jau Katinas atsako smūgiu. Į tolimą į varžovų gynybos kraštą. 2-4. Rumševičius bandys pratesti sėkmingą Gargždiškio atkarpą. Tiksliau iškovoti dar vieną tašką, bent jau padėti pamatus jam. Taip ir yra. Ne. Taip, nuo bloko. Kamuolys palieka aikštelę. Skrenda į užrypį, 5-2, Šiaulių ekipa ir toliau priekyje, ir šiokia tokia intriga, bent jau trečiojo seto pradžioje atsiranda. Kolodavičiaus bandymas taip pat neutralizuotas, čia jau tokiai atakai negalėjo atsispirti niekaip. Šiaulių komandos gynyba. Šekaliukas ruošiasi paduoti. Ką tik tašką iškovojęs tinklininkas kamuolį į varžovą aikštės pusę, ramiai siunčia jis jį į užribį. Ramiai atiduoda tašką varžovam ir iškart yra keičiamas. Dviejų metrų, 6 centimetrų. Gargždų ekipos tinklininkas ką tik buvo pasodintas ir dar vienas taškas jau. 7. Šiaulių komandai 7-3. 4 taškų persvarą turi. Svečiai. Ir toliau klysta ir ganėtinai nesėkmingai rungtyniauja, bandydami įveikti varžovų gynybą prie tinklo aikštelės šeimininkai. Tomas Rogalis, dar vienas jo padavimas dabar jau į tinklą. 4-8, didžiausia persvara, ką tik turėjo šios dienos rungtynėse šiauliečiai. Pirmavę 5 taškų. Persvara. Katino padavimas, tikintis, jog jis bus
Į uždrybį pasilinkė po šio smūgio Modestas Cebersas. O kamuolys krenta tiesiai ant linijos. Taškas Gargždiškiam. Reisas Katinui. Šį kartą jau nerizikuoja Cebersas, nepriimant varžovo kamuolio. Džiaugiasi bloku Žaltauskas. Du iš eilės taškai, per pusę pjauna dabar jau varžovų pranašumą. Gargždiškiai. Šeši aštuoni. Dar viena sėkminga ataka, septyni aštuoni. Ketvirtasis iš eilės. Taškas Gargždų ekipo ir 30 sekundžių pertraukėlės dabar jau prašo svečiai. Top Sport. Lažybos. Top Sport. Top Sport. Kazino. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Keturi iš eilės taškai Gargždų ekipos sąskaitoje ir nuo 3-8 vejasi varžovus iki minimalaus skirtumo 7-8. Aikštelė šeimininkai, Katinas su kamuoliu. Ir dabar jau atsikovoja, sakykime taip, į savo aikštelės pusę kamuolį. Gargždiškiai nesugebėjo išnaudoti šios situacijos. Iš naujo rezga ataka šiauliečiai, vėl į tą patį atakos kraštą. Sušvelnina smūgį blokuojantis tinklininkai. Niekas nepasaugo jų užnugario. Devyni septyni. Ir dabar jau galingas atsakymas iš kairio atakos krašto. 8-9. Vejasi savo varžovus Gargždiškį, kol kas nepaveja. Dabar galimybė padaryti tai Vincelovičiui. Ir gauna atgal. Tiesiai šviesiai tariant, Erikas Makaras po smūgio į varžovo bloką. Kamuolys atšoka jam į veidą. Ir krenta šiauliečių aikštelės pusėje, lyginamas rezultatas 9-9. Trečiajame sete. Nesėkmingas priėmimas, teks jau dabar gelbėtis tiesiog smūgiuojant kamuolį į varžovo aikštės pusę. Nesėkminga ir Gargždiškio ataka. Trečias antpolis. Ir dabar jau be didesnio vargo. Edvinas Žaltauskas siunčia kamuolį į varžovo. Už nugarį prie pat galinės linijos 10-9. Vos antrą kartą šiame sete į priekį išsiveržė Gargždų ekipa. Pirmavusi 1-0. Paskui atsilikusi 8-3. Ir dabar galingai bombarduoja varžovo gynybą Artūras Vincelovičius savo padavimais. Dar kartelė suteikiamas toks šansas jam. Dar vieną tašką laimi. Aikštelė šeimininkai, Vincelovičiaus padavimas. Ir ramiai. Nestiprų šiauliečio Makaro smūgį blokuoja. O Gargždiškiai blokuoja taip, jo kamuolys krenta iš karto prie pat Šiaulių ekipos tinklą. Šiauliečių aikštelės pusėje Vincelovičius ir toliau tęsia savo padavimų seriją. Ir toliau turi ką veikti su jo padavimais varžovai. Trigubas blokas ir kamuolys lekia į užribį nuo bloko.
blokavusio tinklininko, smūgį blokavusio tinklininko pirštų kamuolys skrieja į užrybį. Po ilgesnės pertraukėlės. Kamuolys grįžta į Šiaulių. Aikštės pusė. 5 taškus iš eilės buvo laimėję Gargždiškiai, 13-10 jie priekyje. Arba 10-2 paskutinioji atkarpa. Laimimą aikštelę šeimininkų. Žiltauskas. Ramiai ir gudriai į aikštelės kamputį. Dabar jau nepavyko apsiginti šiek tiek, pakeitė blokas kamuolio skriejimo kryptį, bandė gelbėti situaciją Žaltauskas, nepavyko. To padaryti, 11-13, Makaras prie padavimo linijos. Ir taškas Gargždiškiam, kadangi pavyksta šiauliečiam blokuoti varžovo smūgį, tačiau kamuolys krenta Gargždų ekipos aikštelės pusėje į užrybį. Šlomino stiprus padavimas. 15-11. Užtikrintai link pergalės pirmajame Lietuvos tinklinio čempionato pusfinalyje keliauja. Praėjusių metų Lietuvos čempionai, Gargždų Amber ar Langos tinklininkai, dar vienas puikus Šlomino padavimas ir jau iš kitos aikštelės pusės bandė kamuolį traukti svečių komandos žaidėjas Kolodavičius. Renas konstrukcijas liečia kamuolys, Šlominas ir toliau tęsia savo padavimų seriją. Ketvirtasis iš eilės Gargždų ekipos taškas. 17-11. Ir 30 sekundžių pertraukėlės prašo svečiai. Top Sport. Lažybos. Top Sport. Top Sport. Kazino. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Toliau netremiamai padavinėjo kamuolį Šlominas. Galbūt, sakykime, taip atremė jo padavimą, tačiau iš karto padavanojo kamuolį varžovom. Dabar jau tenka griebtis Gargždiškiams už galvų. Niekas netrukdė. Nebuvo suorganizuotas blokas prieš Gargždiškių smūgį. Nepataikyta aikštelė 12-17. Dabar dar viena Gargždų komandos ataka į blokuojančių tinklininkų rankas, tačiau po to kamuolys lekia toli į tribūnas. 18-12 taškas Gargždiškiam. Rumševičius prie padavimo linijos. Gudriai. Aikštelės vidurius inčia kamuolys. Nepavyksta priimti Makarui šio klastingo varžovo padavimo. Rumševičius toliau demonstruoja savo padavimo arsenalą. Panašiu principu. Bandė pergudrauti varžovus. To nepavyksta padaryti paduodant. Ta pavyksta padaryti Katinui blokuojant varžovo ataką. 20-12. Ir dabar jau labai užtikrintai link pergalės. Šiuose rungtynėse, pirmosiuose pusfinalio rungtynėse keliauja Gargždų Amber ar Langa, 8 taškų pranašumas. Ir persistengė Rumševičius.
Labai gražiai permeta kamuolį per tinklą. Jei neklystų Vincelovičius, bandė ten gelbėti situaciją Tomas Rogalis. Ir pirmuoju lietimu ištraukė kamuolį iš pat apačios, tačiau niekas iš komandos draugų nesugebėjo išvystyti šios sėkmės. Ir vėl klysta, ką tik į aikštelę grįžęs Viktoras Čekaliukas. Sunkiai sekasi jam su padavimais, sadinamas vėl jisai ant atsarginių žaidėjų suolo. Aukščiausias šios dienos rungtynių žaidėjas, 2 m 6 cm. Penktasis Gargždų Amber ar Langos numeris, 14-21. Kitas penketukas kitoje aikštelėje paduoda. Aikštelės pusėje padavė. Ir prašo lietimo. Taip, iš pradžio arbitras parodė, jog nebuvo liestas kamuolys, tačiau pasitaręs žvilgsniu su kitu teisėju nusprendžia grąžinti kamuolį į Gargždų ekipos pusę. 22-14. Katino smūgis, 23-14. Trijų iš eilės laimėtų taškų seriją. Aikštelė šeimininkam ir vos porą taškų iki pergalės šiose rungtynėse. Pirmajame pusfinalio mače serijoje iki 2 pergalių. Rytoj 14 valandą Šiauliuose įvyks atsakomusios šių abiejų komandų rungtynės. Jei prireiks trečiųjų, o tai būtų jau tikrai rimta sensacija. Jos įvyks kitą savaitę. Šiauliečiai nepasiduoda 15-23. Kaip gražiai sužaidžia žemais tardavimais Amber ar Langos tinklininkai ir trigubas blokas nieko nepadaro prieš varžovo ataką. 16-23. Kovoja ir nepasiduoda. Vos 8 tinklininkų šios dienos rungtynėse turinti Šiaulių ekipa. Ir dabar jau nieko negalima padaryti prieš Vincelovičiaus šuvį. Kairėjo atakos krašto. Ir Vincelovičius turi galimybę ir užbaigti šios dienos dvikovą puikiu padavimu. Pats priima varžovo smūgį, išvedamas į atakos smaigalį Žaltauskas, tačiau berods liečia tinklą, jis jau galėjęs pakelti visą savo atsarginių žaidėjų suolą. 17-24. Žaidžiantis Šiaulių ekipos treneris. Padavė kamuolį ir smeigė pergalingą tašką Gargždiškiai 25-17. Trečiajame sete 25-22, 25-15, 25-17. Tokiu rezultatu pirmajame pusfinalyje pergalę iškovoja Gargždų Amber ar Langa, žengė žingsnį link didžiojo Top Sport Lietuvos tinklinio čempionato finalo. Tiesa, jį dar reikės padaryti rytoj 14 valandą Šiauliuose. Iki rytojaus transliacijos iš Šiaulių. Atsisveikiname. Žiūrėkite tinklinį ir rytoj. Sėkmės.
Top Sport, Top Sport. Top Sport kazino, lošimo automatai. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus.